jie tau va parašo, varai ir išsiperki tą savo siuntą. Galvoju, šiandien man atėjo toks suvokimas, kad reikia savo matriksą pafilmuoti, žinai, va tą susimuliuotą savo gyvenimo realybę. Nei, čia pirmas aukštas yra vandens bakas su tablete. Bet, nu, pažiūrėkit vis tiek, lova, dviratis, daiktadėžės, šaldytuvas bajaus. Ką aš čia per dangorai žaislos ne 9-11 primen. Visą laiką tur kažkas užkliūti. Nebūn, čia yra toks dėsnis, seni, visą laiką. Geri padukai, ilgamžiai, va pastebėjau, jos gali dėvėti. Su to belė kiek. Ko tik nėra čia, va, mobiliam darbui, įrangos. Vaflinis skudurėlis langams, aplikatoriai, odai. Testuoju kamerytę, GoPro 8. Žiūrėkai, koks lėtino. Kaip transformeris koks, ane? Tai važiuoju šiandien buitinę dieną. Reikia dabar pasitvarkyti, vietos atsilaisvinti. Čia reikia man biškį rasti vietos, kažkaip tūlyką kažkur padėti. Maišą rūbų. Visus tos bambalius reikės prisipilti man, karočia. Turiu geriamą vandens, gal kad be reikalo į tokį svorį nevežiuoti. Geriamą vandenį ištrauksiu, nunešiu į chatą. Žodžiu, noriu pasakyti, čia tai aš kai dariausi galą. Ką reiškia iš flakonėlio laką purkščią? Va toks efektas gavosi. Iš tų tokių senukų, žinot. Tai dabar galvoju, ar pavyktų man, žinai, tą laką, tokį visiškai suskeldėjusi. Ir matinė nupoliruoti, pašveitus, ar pavyks, bandysiu žodžiu šitą papoliruoti, laukite epizodą žodžiu. Pažiūrėsim, kaip ten gausi, žinai. Ai, vandens dar bambalėlis. Man patink tos keterdėžykės, iš tikrųjų labai patogios, mobilios, greitai įsifiksuoja. Mygtukus tuos va paspaudi ir jau visą dėžę gali iškelti. Nu ir jinai ant ratukų, suprantat, irgi afigenai. Visą tą va dangoraižį atsivežė ir turi įrankius, priemonės, viską vienoj vietoj. Dabar aš turiu rasti vietą su zonatoriu įsidėti, nes jis čia buvo. Ko tik nėra čia, ribeta. Ko tik nėra čia, va, mobiliam darbui, įrangos, visokiems gyvenimo atvejams. Lygintuviukas ir tas. Čia yra specialus lygintuviukas lipdukos klijuoti. Jisai kaitina tam tikrą temperatūrą jau. Ir reguliuojasi, aišku, bet jį naudoji odos lyginime. Kaip būna kažką kieto padedi, įspaudžia odą. Ir tu gali su lygintuviuku kaitindamas išsilyginti. Bet jeigu oda turi raštą kažkokį, raštas irgi biški lyginas. Geriausia su lygia oda dirbti. Taip. Gerai, turiu čia biški apsitvarkyti. Atrasti vietas. Tie kabeliai gal tai biški nepagarbiai sumesti. Užgaužiau akciją gerą Lidlę už 3% pigiau, už 11 eurų nusipirkau visokių babakėlių graveriui. Ir va čia brolis man atidavė kažkada tokį kinišką, gaidišką, bet suka gerai, suka. Ir viskas gerai, dar tebesisuka. Bet dabar pasiėmiau dar paraksaidiniuką ant akumuliatorių. Šiaip man patinka akumuliatoriniai įrankiai. Juos universaliau kažkaip panaudoju, nežinau, ir man labiau dažniau juos norisi naudoti, kai nėra tų laidų, nežinau, man kažkaip patinka baterijomis valdomi įrankiai. Nu, žiūrim, ar čia pavyks man sutalpinti, kaip čia žiūrovai. Kaip čia jam pavyks. Ai, dar šitą turim. Bet tą galime talpinti ir kitur. Čia skudurių buvo. Vien
Čia va poliravimo atskirai sudėti visi, kurie yra labai švarūs ir laikome atskirai. O čia jau valymo aplikatorius irgi, kuris jau, ne, tas nepanaudotas, naujas, tas turi būti čia. O plovimo pirštinė, plovimo kempinė, valymo luboms, vaflinis skudurėlis langams, aplikatoriai odai. Irgi galima sakyti langams, beveik vaflinis, bet netoks jau ir vaflis iš savęs skaitosi. Ilgesnio plauko salono valymo skudurai. Man nano patinka dengti iš tikrųjų trumpų plauko. Labiausiai kažkodėl nuvalyti aplikatorių, tą perteklių. Geras juodos pirštinykės, ilga laikės, ta prasme, tu gali ją panaudoti, nusimti, įsidėti daugiau kartų ir geriau biškį brangesnį susipirkti, storesnės ir labiau susitaupo. Nu ir pavyzdžiui, čia dabar pasižiūrėti, kad nebūtų jokia smėlė, nieka, būtų švaru. Nu ir pasidedu. Tai va irgi toks visai greitas uždarimas, kaip matot. Čik, žiūrėkit. Opa, nusijama. Čia visi poliravimo įrankiukai, mažiukai čia smulkmeniškai. Ir odas dažymo. Nu ir dar molį čia laikau. Bet va, pavyzdžiui, visi tokie va kempiniukai, angaliukai. Skirtingų minkštumų, kietumų, formų, kūgio formos. Įvairiausi. Čia yra trintukas emblemams arba lipdukams nušveisti. Tokį kaidišką, kinišką dažų storio matoklį, bet parodo, žinokit, vis tiek, pamatai, kur dažyta, kur nedažyta. Tai tada jau logika remiesi, maždaug įsiklausinėjai, kada buvo dažyta, kiek kartų poliruota, nu, gauni informaciją, tada žinai, kiek to lako liko, bet šiaip užtenka irgi. Laką pasimatuot visai neprofesionaliam naudojimui, bet visai panaudojau ne kartą. Bet žinot, kas čia dar gerai? Stokia dėžykė. Čiuš. Opa. Poliravimo padukai visokiausi. Pagrindės vizieriukas, va. Geri padukai. Ilgamžiai, va, pastebėjau, jos gali dėvėt. Su to belė kiek esu nukaitinęs. Su rotacinio skutimo. Man patinka, čia įsibiškiu žafalintų, yra kampų, žinai, va, čia yra aštro, ne? Čia yra, reikia supras, kad čia aštriai biškiai eina. Bet tas paduks, jis buvo toks kaip grybą užafalins. Ir su rotacinio, kai dirbi, dažniausiai dirbi su pusę mašinėlės, tada geriausiai skut. Ir gali va prieiti su tą kantą į visokios ertmės, ertmytės, va žinai, išimti poliravimo būdu įbrėžimus. Ir žodžiu, čia Vilna. Piurests, švedas, Lake Countrys. Irgi geras kampiniuks iš absolutum.lt. Tuos perku, o Zvizer irgi turi absoliutum, bet kiti padukai yra iš Detailers, jo, tas iš Detailers, Detailer Paradise, kaip jie ten vadinas, Detailer Place, žodžiu, Detailer Paradise bus čia kits projekts tikriausiai, bet jeigu norit, pasimkit rekvizitus tam pavadinimui, aš nedarysiu Detailers Paradise, o gal turėčiau daryti Detailers Paradise kažko, visai gerai skamba, jo. Bet koks čia paradais iš manęs? Ai, žiūrėk, rimtai. Ribeta, kviečiu į rojų, į paradaisą. Mokinsimės detailint kartu. Visokius paimsim įdomius projekčiukus, mobiliai. Darbo metu susipažinsim, pasidarysim podcastų, masažiuką, jeigu ką. Žodžiu, organizuoju stovyklą rojui. Detailers paradais. Tiesiog mūsų nišos žmonės. Detaileriai varo čia. Varysim prie jūros, į miestelį, pamatysit van life'as, kaip atrodo. Man patinka, žinokit, tikrai pasikvieščiu. Va dabar čia šovė tokia, va, eksprontinė mintis, bet tikrai darom. Važiuojam, organizuoju stovyklą. Rašykit man asmeniškai, arba parašykit komentare tiesiog. Domina, aš jum parašysiu asmeniškai. Nu, duosiu pizdų kažkam prakošti ir su modeliu mano. Mesim baski hop. Svečius.
po 3 žmonės vienu metu, ne, telpa čia, žinot, kiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 žmonės drąsiai. Tai žodžiu, kviečiu į stovyklėlę su šituo video, rašykit komentare, domina, ir aš atsiųsiu, nes aš jau turiu planą, žinai, iš tikrųjų, aš jau biškį net esu apie tai mąstęs, ir dabar va tas Detailer Paradise atėjo tai, kad reik savo nišo žmonės pasikviesti, tiesiog savo auditoriją, kurie tikrai jau mane biškį kažkiek pažįsta ir žino, pas ką važiuotų. Tai arba mokymus dar galima būtų pasidaryti čia, arba taip pablevizuot, nu taip pabūti. Tai va, tokias dėžykės, žinokit, pukšt, patys matot. Liodze. Dar galiu priminti, kad turiu kontaktą žmogaus, kuris veža būtent tokius generatorius į Lietuvą, pardavinėja, tom užsiema ir tipo turi visokių variantų realiai, bet šitą tikrai rekomenduoju iš vieno iš jo turimų. 2-2 vata, benzas, nėra kad labai garsiai dirba, turi visokių 12 voltų išėjimą, turi kroviklio baterijos funkciją arba jump starto funkciją, ekologiką, tipo, kai jis automatiškai pulsuoja, žinduodį gazą, kažkur jungi daugiau energijos ir jisai turi savo sankabą, kaip pasakyti, žinai, bėgi. 2 išėjimai amerikiečių, ne va, firmos amerikiečių standartai, gal sakykim labiau, nes aišku, reikia suprasti, kad jis tikriausiai turi, vat, tokios specifikacijas ir made in China viena jų ir čia USA vis tiek mato tipo vat, Smith Avenue, Santa Springs, USA. Ir čia yra iš Vokietijos. Ką tai sako? Vokiečių auditorija yra arčiau kokybiškesnių daiktų. Šitas yra geras. Rekomenduoju. Rašykit komentare dėl generatorius. Įmesiu jums asmeniškai. Šiaip, kas nežinot, pavyzdžiui, jeigu gyveni tokiam at karavane ir nusileidi stabilizavimo kojas, išsineši kokią kėdę į lauką arba atsikabini nuo automobilio, reiškia, kad tu jau kempingą darai. Kempingas tikrai nėra visur leidžiamas, yra reguliuojamas ir bet Ispanijoje, sakyčiau, dar ne taip stipriai kaip Europoje, kitose šalyse. Čia biškai daugiau laisvės, bet vis tiek tai vyksta. Tai yra toks įstatymas. Nu, pavyzdžiui, aš buvau išvarytas ne kartą ir Ispanijoje, Kanaruose, kai vat atvaro ir sako, va, kojas nuleistas, visa kita, tu čia kempingauji, tai tipo varyk iš čia, žinai. Nu, taip, kempingauji, nu, su kuos iš padėties, žinai, nesakysi, kad nu, tai supranti. O dabar, ką noriu pasakyti, kad stoviu ant dankratą, išsigudrinau, pakišu dankratą ir pasikeliu, vis tiek man nesisupa ir prilaiko tą vat svorį įlipimo, išlipimo. Bet daugiau ir vieną koją nusileidžiu, kokią mažiausiai matomą, sustabilizuoju vieną kitą pusę ir taip priekį nerodau, nenusileidęs. Bet geriausia būtų nusileisti visas 4 kojas, nes dėvisi ir pakaba. Ir dar, kai prisineši tiek įrangos, vandens, visko, dabar va nešu tą vandenį ir iškart galvoju apie svorį, kurį atlaiko mano padangos. Šiek tiek dar laiko ir padangos. Bet vis tiek, nu, sukosi iš padėties. Blogas panikis atvažiavo, net prie Maikono žiek dera šiandien. Su tokiu bodeliuku. Ai, kakalis yra, neįdomu. Nu, žodžiu, prisiderinsim šiandien prie šito šiandien. Ant kabliuko. Ne, šiandien iš tikrųjų varysiu į vakarėlį, tik nežinau, ar filmuosiu, ar vloginsiu. Bet esu pakviesas pabūti, pasikepti kažką, taip toliau. Didžiąją dalį sudaro panikės. Vakar čia turėjau tokį įvykį, tokį situaciją, žodžiu, panikė, man parašo. Gavau tavo rekomendaciją, super masažai, taip toliau. Iš patikimo žmogaus gavo rekomendaciją, kad atvaryt pas mane masažą. Jis siūlos, tipo, davai, vos nedarom mainus, man patinka dirbti su medija, video daryti. Postinti, tipo, žinai, tipo, vos ne eina link to, kad mainom, žinai. Sakau,
o ką tu sakau, OnlyFansuose nori gal, sakau, dalyvauti, taip užvečiau tokį klausimą, ne, taip, OnlyFansuose aš ne kažką, aš normaliai paklausiu, nes aš turiu, taip, OnlyFansu, žinai, kur panas pafilmuoju, kurios pačios pasisiūlo, nes aš jau turėjau du variantus tokius prieš tai, kur pačios panelės sako, ar galėtum nufilmuoti masažą, taip, erotinį. Oi, wow, žinai, kas čia darosi? Tai patyriau tą variantą. Papasakosiu gal kada, apie tai nenoriu nušokti nuo temos, bet apie vakarykštę situaciją. Aš tiesiog taip, tipo, užmečiau klausimą, okei. Okay. Nu, sakau, žinai ką, atvaryk, sakau, dabar tiesiog pasidaryk masažą, o antrą kartą, vat, kai jau norėsim, galėsim kažką pafilmuosim, žinai, ką tu ten nori. Ir taip ir buvo atvarę. Padariau tą masažiuką ir man jinai pasirodė prieš atvarant, kad tokia kur open to filmuot, žinai, ir tipo vis tiek storiuką vieną kitą įkelti. Ir jinai tipo, žinai, po masažo šią papafilmavau biškį keltą epizodą ir įkėliau istorijas, tipo man parašo, tu ištrinktos video, tai be mano sutikimo čia nufilmavai, aš tipo nesitariam, tipo ištrink net iš telefono, nes tipo labai neprofesionalu, žinai, tokį man šuovė, žinai. Galvoju, tiesa, žinai, taip ir yra iš tikrųjų iš tam tikros pusės, bet jinai man siuntė, atrodo, signalą prieš tai, kad jinai tokia, kuri net tikisi video. Ir žinot, man tas yra atėję net iš detailingo, nes detailingė žmonės, mano klientai, kurie atvarydavo mašiną, jie tikėdavos video. Ir aš kai kuriems sakydavau, bus video, kai kuriems, jeigu nieko nesakydavau, spręsdavau, bus ar nebus, būdavo staigmena arba ne. Nes ne viskas spėjai ten filmuoti, žinai, dirbi taip toliau. Tai, žodžiu, jo, ir man buvo toks įprotis, kad video tai kaip bonusas, kurio pati žmonės nori, ir jinai jau išreiškė norą, kad jinai nori, tai dabar čia jinai pradėjo, tipo, aš galiu leis paklausyti balso įrašą su savo broken English, kaip skamba mano reakcija pirminė. It's strange, you know, it's strange. It's I feel that you did that for other reason, or I don't know how you feel. Did I did something really wrong, or you have other imagination about me? I don't know. But okay, I respect your feelings or something, I don't know. But it's strange to feel something bad about the situation. Anyway, have a good evening. Bye. Nu ir paskui jinai atrašo, that's my body and that's private massage. You don't have the right to take a video of someone and share it without any consent. What I do on my profile doesn't have to do with you, my dear. Čia tokį dar tokį pamokantį. Suprantat, bet kaip žmogus turi vieną savo versiją, su kurio gyvai tu šneki ir atrodo susidarai, koks tai yra žmogus. Ale, numete pati. Nu, tipo, pažiūrėjom, antrą mano žiūrėjom. Yeah, but it's strange when we meet and you come to me by asking to make a film and you ask me to make a film, you said you like to do content and la la la, and you show about yourself that you open to be filmed and you offer for me exchange to be filmed and you want to share, do stories and la. And this is just so strange, this opposite. That's why I'm just surprised, because you show me in the first hours of knowing you that let's go for that. And when I go, I did nice videos in my thoughts. I think it's nothing bad and no face. It's very nice video. It looks good there. And like now you deleted, shouting or... Okay, sorry, I feel you bad. Okay, no worries. Come on, no bad feelings. But it's very, very strange, that's it. It's very strange, wow. Blama, gal šitą ištrinsiu, nes dar nematė. Dar trinu, ribeta. Jis dar nematė šito. So, paskui parašiau žodžiu. Nu, nenorėjau tik palikti, biškį gal reikėjo palikti ramybę, bet tipo... Blamba, nu, tipo, mani nustebino, tipo, tik tai, kad parodo, kad žmogus, nu, neatsipalaidavęs. Tiesiog, aš ant tiek esu atsipalaidavęs, kad aš per tokią ego prizmę nežiūriu, kas čia už ką, čia susireikšminimai, čia mani nufilmavo, čia mani nufotkina, čia pasidalina be mano atsiklausimo.
Va tokie dalykai man yra. What's that, bro? Brother, What's that? Tai taip. Tai ir man atrodo... Ok, just tell me the truth, aš galvoju dėl OnlyFans'ų, supranti, galvoju, tegu saka tiesą, nu, nereik čia eit per aplinkui, čia įrodytis įžeidusios, galvoju, OnlyFans'ų pamatė, kad turiu, ir ten aprašymą gal paskaitė, kad aš nebafilmuoju panikęs kelių masažą, mokymus bakūrams, kaip filmuot panikęs, ne filmuot, jau masažuot, ir filmuot, gal. Gal ne, bet šiaip gera praktika poroje, jeigu esat, vyras ir žmona, turit tiesiog santykius nusifilmuot savo sekso intymą dalį pilną. Ir kai prarasit norą mylėtis, pasižiūrėt tiesiog jau tą video ir tiesiog turėt savo asmeninę porno santykių, kuri sukelia norą. Ir matai save iš šono, gali biškį patobulėti, kai kur stebėdamas, apžiūrinėjai biškį įdėmiau ir keista matyti, kažkaip atrodo, kad labiau suartėjai, nes matai save darant tai su savo žmogum, tiesiog kažkoks saugiklis smegenyse atleidžia sankabą ir santykiai dar tampa geresni rimtimesni, žinai. Tai žodžiu, aš jai čia parašiu, čia biškį nukrypau nuo temą, bet toks patarimuks iš mano pusės. If you because of OnlyFans, don't judge, please, it's a long story, but you will understand, tipo smailą numečiu. Please don't close, stay with me aware and open, parašiau, neusidaryk, stay with me aware and open, žinai, nes panas galbūt, žinai, ai, tipo, žinai, uždeda etiketę bakūrui, neįsigilinusios į situaciją, visko būna gyvenime ir panašiai, ne? Bet nusistatom greitai ir čia ne mano tipo žmogus, aš tipo, žinai, nebebendrausiu, nes iš juos žinučių, ką jinai čia prirašėjus, toks jausmas, kad tipo, vos ne, nu, įsižeidus labai kažką, žinai, tipo, arba taip, tokį, nežinau, whatever, žinai, tipo. Bet šiaip neblogai, man patika jinai visai, dėl to aš biškį čia kovoju, dar nenoriu taip lengvai paleisti. Tikrai visai buvo tokia patrauklaus būdo mergina, išvaizda. Bendravimu, tokiu ryšiu atrodo. Gal kas biški baida, kad jinai labai tam new age'e dabar pastrygus matos biški, man atrodo. Čia irgi mano gal atikėti nusistatymus, bet nu tipo matos, kad... Ten tokia tatuiruotė viena turi. Angliškai užsirašęs. Aš, tipo, demonus paverčiu geresnei žmonėm kažką. Aš tu skaitau, bet čia suprasti... priimti challenge'ą, prasitestuoti, ar kas čia yra. Žodžiu, ir aš toliau tiesiu, and I never share footage there without any permission. You just simple can't. There you have to tag with permission somebody who is in the shoot. Otherwise, not showing. To not posting, žinai, tipo, iš vis neįmanoma yra OnlyFans'ose, pavyzdžiui, kitą žmogų įtraukti į kadrą, į jo neužtaginus. Jis turbūt irgi tos platformos narys. Ir įdomiai taip yra, suprantat, tu, pavyzdžiui, su draugeliu kažką nufilmuoja, ne? Ir realiai OnlyFans'o pati sistema turi tai, kad tu, jeigu nori būti tame, netgi kadre, tu turi turėti prisijungimą prie platformos, žinai, tai skatina vartotojų skaičių. Ir iš karto apsisaugo, jeigu tu esi video seni, čia apie tai ir yra, tu negali ieškoti ambu, kad tu čia mane nufilmavai, mano tą ir tą, žinai, nu tipo, viskas vyksta kažkaip legaliau ir ten yra netgi merginų, kurios pavyzdžiui net neapsinogina, nei biški, tiesiog yra seksualiai gražios, pačios į savęs apsirengusios, bet juos gamina pavyzdžiui kažkokius kraftus, ta prasme iš butelių išpjauna, padaro stiklinę. Apšlifuoja ir taip gražiai stiklinė iš butelio. Nu, tokiu vat esu matęs. Ir, nu, sporto tikrai daug būna visokių. Žodžiu, kad tokia platforma kaip YouTube, bet alia, nu, OnlyFans, bet ten būna jau su to intimumu, žinai. Kad, tipo, mažiau žmonės tabu gyvenantis tokie, atrodo, labiau atsipalaidavę. Aišku, ten yra ir siela pardavę. Bet visokių yra visur, visame kame. YouTube'į, taip pačioje, Insta ir panašiai. Tai ten tiesiog kita platforma, kur alia tu savo tą turinį monetizuoji. Kitaip ir geresnės tam sąlygos, žinai.
ten pasidarai 8 ar 5 ar 10 eurų. Aš irgi tavo kaip promotinu, kokį žinai. Žodžiu, paliksiu linką apačioj į kanalą. Žodžiu, palauk, baisiu. You don't need to get naked. There is like... Ai, ir aš jai sakau, otherwise you're not showing. It's cool there, you should try. You don't need to get naked there. It's like YouTube and people showing some crafts, other things. But it's more monetized. Taip, aš jai dar promotą užmečiu, kad tu davai čia prisijung tik tais. Bet žodžiu, girdėjau, kad galima WhatsApp'e padaryti tokią funkciją, kad tau nerodytų kitam skaitytojui, kada tu perskaitai žinutę. Kas yra biški fuck. Čia gali jau tipo laviruoti. Ir aš girdėjau, kad čia daro panas taip ir tipo jinai nematė tų žinučių. Bejoju. Ai, gavau dar 3 siuntas. Lekiam į miestą. Čia yra miestelį įmonė, kuri priema siuntas ir saugo jūsų daiktus. Ne? Tarkim, jūs išvažiuojat, bet visai vasarą į Lietuvą. Čia galit palikti savo kaitavimo ar banglenčių įrangą, beleką. Ir jie saugo. Ir jie tuo pačiu priema į adresą siuntinius arba laiškus. Tuo tvarai pas juos. Jie tau va parašo, tvarai ir išsiperki tą savo siuntą. Aš čia esu 3 daiktus, vat, užsisakęs iš AliExpress'o. Ir žinokite, į Ispaniją atvyksta maks 2 savaitės, daugiau tikrai nereiklaukti. Būna dažniausiai 9, 8, 10 dienų. Tai lėksim dabar ten, pasimsim, skalbsimės, vanduo, šūdai. Žodžiu, denikė nusimato, gal šortus reik persimauti. Šūdus kaip pili ant lūpos netgi gali gauti. Matėt tą video mano, kurį kėliau į YouTube'ą, kur praeitais metais Kanaruose tuliką ploviau ir piliau ne ten, kur reikia ir gavau ne, biški lengva. Ir žodžiu, ištiškau ant šūduks ant lūpos, ten tą tuliką betvarkant. Vau, wow, tai va tai vaini, žinai, iškas kuduriuką lūpą išėjote, aš tik nepaliesti burną, žinai. Įrangas beliai kiek viskas, kuduriuką ieškai. Žodį šūdą grįnį. Bravo, tai viskas turi savo kainą, žinot, gyvenimą, kaip yra pasakyta. Tai gyvenimą, vat irgi, yra dalykų, kur turi pliusą ir minusą, ne? Tarkim, vat, gyvenant vane, nu, daug tų pliusų. Bet tarkim, vieni iš tokių minusų, žmonės, kurie tikrai yra komforto žmonės, kaip katinai, asmenybės, nu, tipo. Reikia ten kiekvieną dieną šilto dušo, ar ten patogumų, indaplovių, tūliko su radiju, tai čia to nėra, bet gali susikurti, įmanoma. Bet, tipo, čia ne apie tai. Čia labiau apie tą laisvę, apie nepriklausomybę. Nuo vietos, nuo gyvenimo būdo, tu darai ką nori, kas tau patinka, filmuoji, montuoji YouTube ar... Ne, YouTube aš nedarau iš tikrųjų normaliai. Čia jeigu aš, pavyzdžiui, net nesinaudoju tą progą, kad taip pat taip, kaip gyvenu, ir YouTube'inu iš to kažkaip monetizuoju. Todėl, kad reik suprasti, kad viskas, ką pasakysi, gali vieną dieną būti panaudota prieš jūs. Ir čia gerai taip biškį reikia apsisaugoti, žinai. Aš, pavyzdžiui, biškį mėgsiu tą privatumą labiau, nei jau atrodo, bet man patinka ir filmuoti, ir kur turinį. Jeigu aš turėčiau, tarkim, kokią vat panikę, kuri turėtų va tikrai temą, aš ją galėčiau valandas filmuoti, tai aš jau susimantok pati, bet tipo mielai pabūčiau operatorius kokio nors aktoriaus savo gyvenime, žinai. Labiau nei į save norėčiau filmuoti. Bet turinį patinka, iš to patikimo darau ir šį video. Tai jeigu jum patinka o videakai, paspauskit patinka, prašau, užsisubscribinkit, jeigu to dar nedarot, palikit komentarą, belia kokį, kažkam linkėjimą savo ar kitiems, arba bet kokį klausimą, į kurį aš jums atsakysiu komentare. Ir taip gal pramušim biškį tą algoritmą ir pažiūrėsiu, gal ir man pačiam pradėt dažniau filmuotis. Tai kažką vat apie tai, ar ko norėtumėt, tiesiog užklauskit, nes nu, visko vyksta gyvenime, aš žinau, galvoju, šiandien man atėjo toks suvokimas, kad reik savo matriksą pafilmuoti, žinai, vat tą susimuliuotą savo gyvenimo realybę, kurią patiriu. Wow.
Sako, į saulę biškį gerai, jis kartais pažiūrėti. Bet laikas spaudžia, kaip mano draugas geras pasakytų, Lukas, gal buvai kažkada geras senė, dabar nežinau. Tai, tipo, diena negumynė, tai reikia varyti daryti darbus. Šiandien turim vakarėlį, tai aš neturiu ką rengtis, tai biškį reikia prasiskalbti trusikus. Bet šiaip reikia dar man gerai apžiūrėti. Būna, kad aš palieku kažką, žinai, tipo, neišskalbtai, paskui, blamba, kaip tą pamiršau. A, va, būčiau tą pamiršęs, va, gerai, dabar tikrai galima varyti. Nu ir tuliką reikia kardytis, norit pažiūrėti, kaip pardau tuliką? Nu, nieks neklausė. Pardysim. Žodžiu, būna taip, kai jis kartais leidži. Tipo, rimtai, žinok, būna, kai naujas, tai nifiga nieka. Na, jis nėra suskilęs nieka, bet... Kad va, būna, kad pro čia, pro karpiuką tą leidžia, žinai, kažkaip pusukį, bet vis tiek kažkaip čia pakliūna per tą alkūnę ir išbėga biši kažkas nesuprantamai. Tai dabar įsigudrinau, įdėjau plevelę dvigubą, maišelį, kaip tarpinę, kuri, kaip matomai, neblogai atlieka funkciją. Šiaip labai rekomenduoju tas mėlynas, tikrai vat, geras dalykas, įsimesti tokį mėlyną skystį, nuleidinėti, va čia su šito bakeliu tu nuleidinėjai, čia pirmas aukštas yra vandens bakas, su tablete, pompikė, šik. Ir čia atsidaro tą kamerą, dabar netidarinėsiu gal, ir kai reikia varyti, kaip čia buvo daniuką, taip va pasiėmė, ir varai. Nu ir nešies, va, bomba, užsitaisęs per savo, nu per 10 kokį dienų. Bet jau toks, sakyčiau, jo, pilnutėlis, čia yra kaip šikinyks. Nes pamyšt, kiti eina į krūmus, į miškiuką, į brokelių mišką vadinamą. Bet aš į bambą lišniuoju arba į kreuklę. Į kreuklę dabar įsibūdrinau, dažniau varau. Ir labai daug vandens išeina, nes nuleidinėjau į kreuklę, atsisuku vandens iš rezervuaro, bet jau pastebėjau, kad per daug nuleidinėjau vandens, vis dažniau reikia pildyti. Tai nebemyšiu į kreuklę, bet tas įprotis vis tiek užvaldęs yra. Ką mes šiandien užsidėsim, seniukai? Kaubojišus bačiukus galvoju, kirs, žinok. Su kelnikėm kokiom. Kedžiuką? Eit, kedžiuką, kaubojišką bačiuką, bachuriškai apsirengt, panikiu bus. Reik liekt, bet galvoju, dar šitą ištrauksiu, nes nifiga jis man nereikalingas. Visą laiką turi kažkas užkliūti, nebūn, čia yra toks dėsnis, seni, visą laiką. Tu žinai, ai, čia pasidėsiu biškį. Gal nieks nenukosis. Šiaip čia daug kas baiminas tų vagių, bet šiaip mano patirtis tai, kad viskas kaip ir normaliai. Bet tai pasidėsiu, gal į vidų. Kažkaip aš klausau kartai savo intuicijos. Man daug jinai pasako. Taigi nieko nenutiks, jeigu čia pasidėsiu. Tik tiek, kad greičiau praeiti nebegalėsiu. Bet, nu, pažiūrėkite vis tiek, lova, kurioje tu mėgi darai darbo masažą, pasistatai per vidurį, kai reikia, aišku, tyratis, daiktadėžės, šaldytuvus bajavus. Ką aš čia per dangorai žaislos ne 9-11 primen? Studija čia visa. Spinta kažkokia. Fotelis ir tas yra. Taip, tu. Darbo stalas. Kartais aš tai galvoju, man sočiai va, yra vienam gyventi, va, tiek, va, ir kai įsipatoginė va, taip va, gyventi dėl tokių vertybių, tai paskui galvoju, blema, kablioja, žinai, nežinau, ar norėčiau grįžti į kažkokį būtą užsidaryti. Gerai, bet ačiū, kad žiūrėjote, palikite, prašau, bent komentarėlį ar kokį laikelį ir iki kitų susitikimų. Iki!